Sveiki. Šiandien aš dalyvau makiažo mokymo kursuose, kur buvau makiažo modelis. Tad, kaip jūs manot, ar gražiai merginos mane papuošė šeštadienį? Kursuose kilo diskusija apie tai, kokie yra mūsų patys mėgstamiausi produktai. Na, man teko labai ilgai pagalvoti, kad atsakyti šitą klausimą, nes aš dažniausiai neapsistoju ties produktais, stengiuosi visą laiką, na, vis išbandyti kažką tais naujo, eksperimentuoti. Tad yra tik tais du dalykai, prie kurių aš grįžtu visą laiką. Vienas iš jų tikrai jūs nenustebins, nes tai yra labai populiari priemonė, tai yra Maybelline Volume Express tušas. Tai, na, šiuo atveju yra The Falsies tušas, bet nebūtinai jis. Aš mėgstu visą šių tušų seriją. Tad, na, po mano pasibaigusio Deborah tušo vėl grįžtu prie senų įpročių. Kitas produktas yra štai ši Too Faced dažutė. Man tai ji yra antroji. Produkto jame yra tikrai nemažai. Matot ir šitą jau panaudotą. Too Faced produktai man labiausiai patinka tuo, kad tai yra apgalvotas rinkinys. Ir išvykdama iš miesto ar atostogų, aš būtinai pasiemu šitą paletę. Dėl ko? Dėl to, kad jie yra viskas, ko man gali prireikti. Keturi šešėliai, daugiau dažai, skaistelai ir bronzantas. Viskas vienoje dėžutėje. Spalvos yra labai gražios, tamsesnės spalvos yra tikrai turi daug pigmento, tad galima įvairiai su jomis žaisti ir išgauti skirtingus įvaizdžius. Šią dėžutę aš pirkau internetu eBay ir jūs nepatikėsit, kokia yra jos kaina. Aišku, tikrai reikia pasistengti ir pamedžioti pasiūlymus, nes paprastai, kiek mačiau, jinai šiuo metu kainuoja apie 15 svarų, tačiau pirmąją savo dėžutę aš įsigijau už 50 litų, o antrąją su draugų pagalba už 30. Turint omeny, kad, na, dėžutė esantis Sunny Bunny bronzantas Lietuvoje pilna pakuotė šio produkto kainuoja 200 litų. Na, tai yra per pasiūlymas. Ko man dar patinka tokiais produkcija, tai yra savo dėžutė pakavimuose. Tai žinote, dėl ko šitą dėžutę vadinasi Fun in the Dark? Dėl to, kad ją atsidarius, na, šiuo metu jau nebeveikia. Bet štai čia apačioje ir viršoje yra trys lemputės. Kitai tariant, su šia dėžute jūs galite save papuošti tamsi, nes jį jūs šviečia. Šios dekoratyvinės priemonės yra mano mėgstamiausias. Kokios gi yra jūsų? Atsakymų lauksiu apačioje komentaruose arba jūsų video atsakymuose. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki pasimatymo.